Sveiki, šioj pamokoje parodysiu, kaip galima naudotis patogiais presetais, kurie yra skirti Adobe RAW bei Lightroom programuose ir jie labai stipriai gali palengvinti darbus, ypač dirbant su modeliais, su veidais. Rekomenduoju, aišku, norint gauti geriausią rezultatą, tai stengtis naudoti naujausią versiją Lightroomo ar Photoshopo, kadangi tam tikri dalykai nebūtinai gali būti senesnėse versijose. Atsidarius nuotrauką Photoshop'e, rekomenduoju įsijungti kamerą RAW langą, kad matytume visus nustatymus, su kuriais dirbsime. Ta galima padaryti tiesiog klaviatūroje paspaudus Ctrl+Shift+A arba Command+Shift+A, jeigu naudojatės Mac kompiuterį. Ir meniu juostoje kairėje pusėje yra pasirinkimas presets. Į pasirinkus gali būti, kad matysit kažkiek kitokį vaizdą ir šitie bus suskleisti pasirinkimai. Tai turėkit galvoje, kad reikia būtent atkreipdėmėsi į pirmus 3 pasirinkimus, su kuriais ir dirbsime. Tai yra Adaptive Portrait, Sky ir Subject. Ir vienas iš svarbiausių dalykų, tai aišku yra Subject ir Portrait. Tai pirmas dalykas, atsidarius skiltį Adaptive Subject, mums leis jisai pasirinkti, kaip norime mūsų modelį iššviesinti, kadangi jisai yra tokiam kaip šešėlį, ir su šiuo presetu paprastai arba pop arba warm pop pasirinkimu matome, kaip iškart mūsų modelis pašviesėja. Pasirinkus presetą, viršuje atsidaro dar papildomas skiltis, kiek stipriai norime, kad tas presetas veiktų. Tai keliant jo intensyvumą, matome, jisai dar labiau stiprėja. Visas tas nustatymas paskui persikels į Mask skiltį, kur galėsim dar labiau patiuninti vaizdą, bet dabar einam prie sekančio preseto, tai yra Adaptive Portrait, ir čia yra pasirinkimas tarp 3 tokių pagrindinių skilčių, kur yra Enhance Portrait, Glamour Portrait bei Polished Portrait. Jie tarpusavėje daro praktiškai tą patį dalyką, jog pagražina mūsų modelio veidą, odą, akis ir dantis. Aš dažniausiai naudoju Glamour Portrait ir jisai taip pat irgi kontroliuojamas su sliderių intensyvumo, kiek norim mes intensyviai jį pagražinti. Ir šiuos 2 presetus pasirinkus, iš tiesų jau matom tikrai nemažą pokytį, bet labai svarbu šitoj vietoje, jog būtumėt dar ir pažiūrėję mano praeitą pamoką, kurioje pasakojau apie masking įrankius, kadangi šie presetai, tai viena dalis, tai jų kaip ir matot, sukuria iškart korekcijas ant modelio, šiuo atveju veido, o antra dalis, tai jie sugeneruoja kaukės, kurias mes tiesiog galim koreguoti individualiai pagal savo norimą intensyvumą bei norimą tikslą, kaip suredaguoti šią nuotrauką. Tai atsidarius masking skiltį, jau iš karto matysime padarytus su presetais kaukės, ir jie iš esmės labai leis mums individualiai pasirinkti norimą vietą ir ją dar papildomai redaguoti. Tarkim, jeigu aš pasirinksiu Warm Pop preseto kaukę, jinai bus pažymėjus mūsų visą modelį, ir apačioj, tarkim, pasirinkęs Light skiltį Shadows, aš galiu dar papildomai pakelti
jog išsišviestų dar geriau mūsų modelio veidas iš fono. Toliau, tarkim, pasirinkęs facial skin, tai su tuo pačiu amount slideriu aš galiu irgi paintensyvinti odos tekstūrą, kad jinai susilietų ir taptų lygesnė. Visada akytę galiu įjungti ir išjungti ir palyginti, kaip būtų prieš ir po. Šitas dalykas, aišku, jisai nors ir sutvarko odos tekstūrą, bet jisai iki galo nepašalina, tarkim, kažkokių spuogelių, kaip pavyzdys būna ant veido. Tai tą padaryti visai nesudėtinga, tai tiesiog galima nuėjus aukščiau vienu įrankiu, pasirinkti healing ir pasirinkti šiuo atveju heal įrankį ir atitinkamai kažkokius didesnius spuogelius taip galima surankioti, jeigu yra poreikis. Aš tą irgi pasakojau savo vienoje iš pamokų. Tai taip bazinius tokius spuogelius galite surankioti. Grįžus atgal prie masking skilties ir pasižiūrėjus bendrai modelį, mes dar galim kreipdėmėsi, tai yra toliau iris and pupil, tai jau yra pačios akys, jų rainelė, jinai irgi gali būti taip sustiprinta, paryškinta. Ir toliau yra lūpos, kurias taip pat galima paintensyvinti, jeigu norisi intensyvesnio atspalvio, bei dantys, aišku, kurie intensyvinant amount šviesina ir baltėja. Taigi padaręs visus pagražinimus, taip pat, aišku, dar ir galiu ir su plaukais atitinkamai pasirinkęs atlikti norimas korekcijas. Dabar, jeigu aš keliu amount, intensyvina plaukų šiek tiek tekstūrą, aš galiu tiesiog pasiėmęs dar su shadows skiltim pakoreguoti jų šviesumą, tamsumą šiek tiek ir viską galiu pažiūrėti paspaudęs akytę prieš, kaip užgesinęs ir atidengęs po rezultatą. Tai tikrai matosi skirtumas, kiek yra patobulėjęs nuotrauka, kaip yra sutvarkyti veido bruožai, nors ir tai yra bazinis toks sutvarkymas, bet jisai duoda tikrai daug rezultato. Tai kaip ir matėt, yra iš tiesų labai nesudėtinga, naudojant šiuo atveju portrait presetą, sutvarkyti norimas vietas veido, bei taip gauti tikrai labai gerą rezultatą visiškai minimaliom pastangom. Ir šis metodas taip pat yra puikiai naudojamas ne vien tik tai su modelio veidu konkrečiai, bet ir bendrai, jeigu yra fotografuojamas modelis iš toliau, tai sekančioj nuotraukoje pabandysime būtent šį metodą. Taigi, sekanti nuotrauka, kai mūsų modelis yra iš toliau fotografuojamas lauke ir, aišku, norisi sutvarkyti tiek patį modelį, tiek aplink esančius dangų bei pastato elementus. Tai irgi aktyvavus preset, tai galima greit pasirinkti kelis dalykus. Tai, aišku, pats modelis, kur pasirinkam Adaptive Subject, tai galim pasirinkti irgi pop nustatymą ir jisai tampa žymiai šviesesnis. Aišku, mes toliau papildomai paredaguosim dar masking skiltį, toliau, kur Adaptive Sky, tas labai svarbus, jog mes sutvarkytume dangų, kuris paprastai fotografuojant dažniausiai būna peršviestas ir baltas, o su Adaptive Sky mes galim grąžinti jo tekstūrą dar su papildomais atspalviais, kurie čia leidžia pasirinkti. Aš pats dažniausiai
naudoju Blue Drama pasirinkimą, kadangi jisai sukuria natūraliausią dangaus tokią kaip tekstūrą, nors iš tiesų jisai pačio dangaus nesukuria, jis tiesiog esamą dangų sutvarko taip, kad jisai labiau matytųsi. Ir aišku, mūsų sekantis dalykas tai yra likęs fono fasadas pastato, tai jo konkrečiai su presetais neišeis dabar pasirinkti, mes turėsim eiti į mūsų masking skiltį ir tiesiog galima bus paspausti papildomai dar tokį kaip select subject mask ir pasirinkti, jog būtų pažymėtas fonas ir paspausti subtract ir atimti iš mūsų fono dangų ir automatiškai visa kita, kas bus, subject ir dangus, jisai bus atžymėtas, o visas mūsų likęs fono pastato dalis bus pažymėta ir taip pat irgi bus galima atitinkamai kontroliuoti, tarkim, pakelt kažkiek išimti šešėlio, kontrastą, norint padaryti ryškesnį, sukurt galima su white ir black, tada paspaudus ant pop mūsų pasirinkto preseto galima irgi atitinkamai pagalvoti, ką galima čia, tarkim, iššviesint mūsų irgi foną, mūsų modelį, atitinkamai dar su white ir black padaryti kažkiek kontrasto jame, dar pasižiūrėti highlightus galima šiek tiek, taip pat, kur yra Blue Drama, mūsų dangus amount padidinus mes irgi galim sustiprinti dangų, tik tai irgi reikia labai stebėti, kad nebūtų per daug intensyvus. Ir šios kelios pasirinktos korekcijos, jos jau iškart duoda matomą rezultatą, skirtumą, kai išjungsiu ir atgal įjungsiu, tikrai jaučiasi skirtumas. Aišku, šioj vietoj yra labai nesunku galbūt persistengti su šviesumu, tamsumu ir pajausti galbūt tą lygį, kiek jo reiktų daugiau pasipraktikavus su nuotraukų korekcijom, nes dabar mano pasirinkti nustatymai galbūt jie ne iki galo, sakyčiau, subalansuoti, nes tarkim, mūsų šiuo atveju modelis, jisai netgi per daug tampa ryškus, toks glow efektas yra, tai ką rekomenduoju daryti, tai tiesiog bandyti iškiek primažinti intensyvumą. Taip pat dangus, jisai irgi labai aplink mūsų modelį sukuria tokią šiek tiek aureolę, tai irgi reiktų atitinkamai pakoreguoti. Aišku, yra dar labai svarbu ir veidas, ir plaukai, norint iki galo galbūt dar sutvarkyti, tai tiesiog galima su papildomom kaukėm visą tai įgyvendinti, bet jeigu norite tiesiog tokio bazinio retušo, kuris bent jau sutvarkytų bendrą vaizdą, tai manau, jisai visai neblogai tai padarė ir naudojant, kaip ir minėjau, šios presetus, tai yra tokia kaip labai nebloga pradžia, nuo ko galit visada pradėti savo nuotraukų redagavimo procesą ir paskui daugiau išmokę įvairiausių nustatymų, jų kontroliavimas leis dar preciziškiau ir žymiai geriau gauti norimą rezultatą. Tai tiesiog rekomenduoju bandyti šias nuotraukas, kurias video metu dabar parodžiau, pridėsiu aprašyme, jog galbūt galėsit patys pasibandyti būtent su šiom nuotraukom, arba kaip ir rekomenduoju, tai būtinai savo nuotraukas pasirinkę
išbandyti šiuos presetus bei masking nustatymus ir tikrai manau, gautas rezultatas jūs nustebins. Tai sėkmės darbuojantis ir susitiksim kitoj pamokoj. Iki.